Congratulations first to Neptunas for the win. Same congratulations to my players for the fight. Because today we were very short rotation. We have some problem with the injuries, with illness, and they fight. They show character. They stay till the last minute. I think we play good game, but crucial for this loss was they over rebound us. They have over 20 rebounds, and there was the crucial game, crucial point of the game. Treneris pakomentavo rungtynes, pasakė, kad šaunuoliai Neptūnas, sveikinami su pergalė, šaunuoliai mūsų klubo žaidėjai. Buvo labai sunkios rungtynės, gaila, kad pralaimėjome. Buvo keletą aspektų, kuriuos pralaimėjome labai skaudžiai, kaip kamuolius. Ir tiek. Staniulis did play when he will start to play. What's happened with him? He have some small, like, I don't know, injury, so he'll come back as soon as possible with us. I hope next game he'll be with us. Treneriui buvo užduotas klausimas, kas atsitiko Staniliui, kodėl jisai nežaidė. Treneris atsakė, kad jisai turėjo labai smulkę traumą, dėl to negalėjo šiandieną žaisti, bet mes tikimės jo artimiausiose rungtynėse. Coach, no fans in the area, they could help you win this game, maybe. So, that's that depends from the fans and then from, you know, so I cannot influence on this, yeah. Buvo užduotas klausimas apie fans, kad jų nėra vis dar Lietuvos arenoje. Treneris sakė, na, aš negaliu jų už juos nuspręsti eiti ar neiti. Tai yra klubo sprendimas. Treneris, sveikinam su pergale antros rungtynės iš eilės, kai įveikėt kitą komandą visus keturis kartus. Ar tai reiškia, kad Neptūnas dabar išgyvena brandžiausią atkarpą šiame sezone? Nu, sunku pasakyti, pamatysime vėliau, jeigu tai brandžiausia atkarpa, galbūt, jeigu dar kažkokių pergalių paimsim, gal lėsim taip vadinti. Šiandien buvo labai sunkios varžybos, iš tikrųjų klampios, kaip ir visada su Dzūkijos komanda tokios yra. Ir labai jautėsi mums nervingumas ir labai svarbios varžybos. Ir 20 padarytų klaidų, tą parodo tą mūsų nervingumą, niekaip nesugebėjom iš to išlipti. Ir dar po klaidų gavome greitų taškų labai daug. Labai smarkiai laimėt kovą dėl iššokusių kamuolių, buvo taip, šansą to žaidimo planą? Šitas planas buvo labai akcentuojamas, galima sakyti, dėl boksauto, nes Dzūkijos komanda gan tvirti vyrai ir jie labai gerai tverėsi ir lipantų kamuolių, tai sudėtinga dalis ir mes tą labai akcentavome, šiandien išpildėm šitą planą. Žinojot, kas Staniulio nebus prieš rinktynės? Prieš rinktynės ne. Kaip tai keitė jūsų planą, kai sužinojot? Kažkiek keitė iš tikrųjų, nes Staniulis gerai žaidžia pick and roll, rolina į apačią labai gerai, tai kažkiek keitė iš tikrųjų. Ką reiškia jums šitą pergalę kaip komandai? Psichologiškai, visom kitom prasme? Taip, psichologiškai labai svarbi pergalė, patenkam į tą aštuntuką po kol kas. Biškiai atitolo ir už nugaros tie varžovai, mums labai svarbu, dabar yra pagrindinis stimulas lipti viršų.